Artėja kalėdos ir tu nori išsirinkti žaidimų, kuriuos galėtum žaisti šaltais žiemos vakarais, nieko nelaukęs užsuk į Aneba, kurioje dabar vyksta kalėdinis išpardavimas, kur tu gali įsigyti žaidimus žymiai pigiau. Labai mano kanale mėgstamas žaidimas Farm Simulator 19 gali būti tavo tik už 18 eurų. Jeigu tu nori įsigyti žaidimus dar pigiau, įvesk mano nuolaidos kodą POVIS ir gauk papildomą 3% nuolaidą bet kuriam žaidimui. Taigi ko tu lauki? Bėk į Aneba, pasinaudok šio kalėdinio išpardavimo, kurio laikas yra ribotas. Déjà vu, I've just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Going new, and the search is a mystery.
tai, kad ačiū, kad peržiūrėjai mano video. Tai iš tikrųjų norėjau padėkoti, kad šiais metais žiauriai žiūrėjot mano video, laikino, subscribino, prenumeravot, dalintas ir viską darėt. Žiauriai man motyvavot mane, kad tiesiog filmuočiau ir kelčiau video. Aišku, žiauriai dėkui jums už tokį didžiulį palaikymą. Tai jau tiesiog galiu pasakyti didelį ačiū. Iš tikrųjų norėjau dabar jumis pasveikinti su kalėdom, kūčiom ir naujais metais, nes čia jau paskutinis video šiais metais. Šitas video, kaip matot, nebuvo toksai, žinot, galbūt kokių jūs tikėjotės, iš tikrųjų nelabai gerai išėjo, negu pats aš taip galvojau. Norėjau po biškį kitaip gautis, bet tiesiog medžiagos buvo per mažai, tai kažką neišėjo, tai, nu, nepykit pirmą kartą, kad tokį video darau. Tai jau turbūt, ką, susitiksim kitais metais ir labai didelis dėkui ir iki.